galėčiau, tai miegočiau iki pietų tikrai. Bet reikia tai treniruotės, tai paskaitas, tai reikia keltis. Na, mokykla mano čia pasibaigiau. Mane čia visi mylėjo, visi pažinojo. Turėjau laisvą lankomumą. Nu, tikrai, mokykla kiek galėjo, tiek padėjo man. Su sportais galėdavo eiti ir treniruotės rytinės, nu viską. Nu ką, einu sportuot. Dublerės aš žaidžiau, tai vieną draugo panelę su jie kartu ten mokėsi, kaip jos draugės buvo. Ir taip kažkaip... Nu, matėm vienas kitą ten tuose feisbukose. Žinom, per vienus su kitu bendravom ilgai. O po to jiems išpuolė varžybas Klaipėdai tada nuo gimtajanį. Tai dar pasiliko gimtajanį pas mane, su tėvais iškart susipardinu. Jo, dabar tėtis labiau už mane myli. One, two, one, two. Jo, pamėgojau, atsigavau. Dabar varžybų mašinė. Susitipuosiu koją į pas daktarą. Ir kažkas pilna. Ir kaip su metlo su Vilniaus universitetai. Galbūt jaunatiškas maksimalizmas kai kur, žinai, duoda neigiamą rezultatą. Geriau žmogų jauną stabdyti, negu jo reikia prašyti ar maldauti, kad jisai kažką padarytų. Nu, darbininkas, išsivedęs, jis išėjęs į aikštelę, iškart nori rezultatą padaryti aikštelį, aš kartais jį pristabdau, sakau, biškelį jį šil. Nu ką, ačiū, kad buvo su manim. Eikim pasimatymą.